ॐ नमो भगवते वासुदेवाय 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 हरे कृष्ण. Šiandien skaitysime Šrimad Bhagavatam antros giesmės, pirmos skyriaus šeštą tekstą. Itavan sankhya yogabhyam svadharma parinishthayam janmalabha parapumsam antyanarayana smriti etavan sankhya yogabhyam svadharma parinishthayam janmalabha parapumsam антянараяна смрити антянараяна смрити этаван санкхе йогабхям этаван санкхе йогабхям свадхарма паринишхая свадхарма паринишхая жанмалабха парапумсам жанмалабха парапумсам антянараяна смрити антянараяна смрити прабу Etavan sankhya yogabhyam Etavan sankhya yogabhyam Svadharma parinishthaya Janmalabha parapumsam Antenarayana smriti Etavan sankhya yogabhyam Etavan sankhya yogabhyam Svadharma parinishthaya Svadharma parinishthaya Janmalabha parapumsam Janmalabha parapumsam Antenarayana smriti Antenarayana smriti Etavan sankhya yogabhyam Etavan sankhya yogabhyam Svadharma parinishthaya Svadharma parinishthaya Janmalabha parapumsam Janmalabha parapumsam Antenarayana smriti Antenarayana smriti Etavan sankhya yogabhyam Etavan sankhya yogabhyam Svadharma parinishthaya Svadharma parinishthaya Janmalabha parapumsam Janmalabha parapumsam Antenarayana smriti Antenarayana smriti Matači Etavan sankhya yogabhyam Svadharma parinishthaya Janmalabha parapumsam Antenarayana smriti Etavan sankhya yogabhyam Svadharma parinishthaya Janmalabha parapumsam Antenarayana smriti Транскриптас. Этаван. Виса тей. Санкия. Пилнас материус и двасиус пожинемас. Йогабхям. Мистиню галю угдимас. Свадхарма. Pareigų nurodytų atsižvelgiant į žmogaus ypatybės. Parinishthaya. Tobulas suvokimas. Džanma. Gyvenimo. Labhaha. Pasiekimas. Paraha. Aukščiausias. Pumsam. Žmogaus. Ante, pabaigoje, Narayana, Dievo asmens, Smritiha, prisiminimas, jo dieviškosios malonės, Šrilas Prabhupados vertimas ir komentaras, Šrila Prabhupada ki, džai. Aukščiausia tobulybė, nesvarbu kaip žmogus ją pasiekia, perpratęs materijos bei dvasios esmę, įvaldęs mistines jėgas ar nepriekaištingai vykdydamas nurodytas pareigas, tai yra gyvenimo pabaigoje, atminti Dievo asmenį. Aukščiausia tobulybė. Nesvarbu, kaip žmogus ją pasiekė, perpratęs materijos bei dvasios esmę, įvaldęs mistines jėgas,
ar nepriekaištingai vykdydamas nurodytas pareigas, tai yra gyvenimo pabaigoje atminti Dievo asmenį. Komentaras. Narayana yra transcendentinis Dievo asmuo, viešpataujantis anapus materialaus pasaulio. Kūrimas, tvarumas ir baigtis ribojasi maha tatva, materijos stichija, ir vadinasi materialioji pasaulio. Tačiau Dievo asmenių Narayanai maha tatva neturi jokios galios, taigi materialaus pasaulio dėsniai negalioja ir jo vardui, pavidalui, ypatybėms ir taip toliau. Aukščiausias tobulumas pasiekiamas tiek priemonėmis, kuriomis naudojasi empirinė filosofija, mokanti dvasį skirti nuo materijos, tiek pratybomis, atskleidžiančiomis mistinės galias, kurios ilgainiui atveria kelią į bet kurią mūsų visatoje ar už jos ribų esančią planetą, tiek ir religijos priesaikų vykdymo pakilusi Narayana Smriti arba pastovus Dievo asmens atminimo pakopą. Tai te pasiekiama bendraujant su Tiru Baktu, kuris iki galo įprasmins gyanių, jogų ir karmų transcendentinę veiklą, kad ji atitiktų visas jiems šventrašių numatytas pareigas. Istorija mena daug asmenybių, kurios pasiekė dvasinį tobulumą. Tai ir Sanaka Deriši ir devyni garsieji jogendros, tačiau jiems pavyko tik tai po to, kai atsidėjo viešpačiu ir jėmė jam tarnauti. Nė vienas viešpatės baktas nėra iškeitęs atsidavimo viešpačių tarnystės į kurią kitą gyanos ar jogos metodą. Kiekvienas savo darbė siekia tobulumo. Posmo teigimu, tobulumas yra Narayana Smriti, kad kiek įmanoma jų reikėtų siekti. Kitaip sakant, gyvenimą turime pertvarkyti taip, kad ilgainių Dievo asmuo apsigyventų mūsų mintise ir tada jį atsimintumėme kiekviename žingsnėje. Ei tavan sankė jog jam svadharma pariništ hajam čan malabha para pamsam antie Narayana Smriti. Aukščiausia tobulybė, nesvarbu, kaip žmogus ją pasiekė, perpratęs materijos bei dvasios esmę, įvaldęs mistines jėgas, ar nepriekaištingai vykdydamas nurodytas pareigas, tai yra gyvenimo pabaigoje atminti Dievo asmenį. Taigi, ką čia Šukadeva Gosvamis pasakoja Maharadžui Parikšitui. Po to, kai Maharadžas Parikšitas uždavė Šukadeva Gosvamiui išsilaisvinai asmenybei pagrindinį klausimą apie gyvenimo prasme, ką turi žmogus kasdien daryti prie bet kokio aplinkybių ir apie ką reikia galvoti paskutinį gyvenimo akimirką, Šukadeva Gosvamis pradeda duoti atsakymus. Jis plačiai apima, matot. Jis daug pasakoja apie materialų pasaulį. Materialus pasaulis vadinasi Mahatatva. Maha reiškia labai didelis. O tatva tiesa, tobulumas, esmė, viskas, ką mes čia matome. Ir Šukadeva Gosvamis pasakoja, kad visa problema materialiam pasaulyje gyvenančių žmonių yra tai, kad jie prisiriša čia prie materialaus pasaulio. Visi save sutapatina su kūnais ir visi prisiriša prie laikinų karių, kaip sako Šukadeva Gosvamis, prie armijos. Armija giminaičių yra. Į giminaičių tą sudėtį įeina vaikai, žmona, vyras, tėvai, pusbroliai, dar kažkas armija, kuri pasmerkta iš esmės žūti laiko ar dviejų laike. Ir čia Šukadeva Gosvamis visur pamini ir pabrėžė, kad žmogaus, matote, esmė, viso gyvenimo esmė atsiminti Dievą. Visur. Ar tai jo pavidala, ar tai jo žaidimus, ar tai ypatybės, ar tai jo vardus. Ir čia šito išlokui, vat sako, kokia gyvenimo tobulybė. Mes savaip įsivaizduojame gyvenimo tobulumą. Vieni įsivaizduojame gyvenimo tobulumą, aš galiu, vat, kaip pavyzdys, aš savo netaiko, bet kaip pavyzdys, galiu įsivaizduoti, kad mano tobulumas skaityti paskaitas, ne. Kažkam tobulumas galbūt mokėti daug kalbų užsienio, kažkam daug turtų turėti, kažkam stipriam būti. Vakar dar išmeta ten paveiksliukus, reiškia, į paštą gauni, kad jis nežinai, neperskaitai, ten atsidarau vieną failą, nežinau, kas ten bus, ten atsiustik į stulį žmonės ir vieno paveiksliukas, reiškia, kitas, jis maža to, kad sportavo,
sportavo ir žinot, kad čia ruomenis būtų biceps, tricepsas, vadinasi, dvigalvis, trigalvis ruomenis, kad būtų iššokė, reiškia, kilnoja štangos. Jis prisileido alkoholio su kažkokiu mišiniu. Jam išpūtė, nu, vaistai neveikia, žinot, yra riba, kiek gali išpūsti. Jam toks, nu, butalino su kaip prisileido. Taip jis dabar tokie ruomenis čia ir dar čia tokie, reiškia, tokie gabalai. Bet kad palaikyti formą, jis toliau sportuoja, reiškia, baisu net. Vat jam tobulumas nėra pasaulyje didesnio jau, reiškia, to raumens, suprantat kaip. Bet jis išpūsti, jis daugiau, čia toks atvyčiau, dabar toks gabalas būtų čia išvirtęs ir dar čia išvirtę. Vat tobulumas žmogui. Kiekvienam savas tobulumas. Kažkam gyvenimo tobulumas, tai vat susikurti gerą buvį. Graži šeima, dažniausiai tai mes idealizuojame. Graži šeima. Aišku, mes pamėgdžiuojame aukščiausią dievo asmenį. Ratkai Krišna, nes jų apie jų žaidimus, apie jų grožį, apie šeiminius santykius rašo, matot, visi šventraščiai. Visi mistikai, šiaip didžiausi jogai, mistikai tik išneka. Ką ten restorane daro su Krišna? Todėl mums čia irgi kartais įdomios šeiminės paslapis, kaip ten tokia ar viena kitokia šeima gyvena. Eina žurnalas, toks žmonės, matot, aprašo šeimas, ten dar skiriasi, gyvena, dar meilės nuotokiai, dar kažkas tenais. Mums taip įdomu, tai grįžta atėna iš dvasinio pasaulio. Mums įdomu, ką Krišna daro, bet ne visi žmonės daro. Žino, kad Krišna yra, kad yra, jisai turi žmoną. Va, ir kad mes iš esmės jų vaikai. Va. Ir vaikams irgi kartais įdomu, kaip tėvai jų ten gyveno, darė kažką, kaip jie veikia. Tai va, kažkas idealizuoja šeimą. Tačiau čia nėra gyvenimo tobulumas. Kaip pasikurtumėme šitom šeimoje, šiandien papasakosiu, čia laukia kančios. Ir čia, Šukadeva Gosvami, žiūrėkit, ką jis sako. O kas yra aukščiausias tobulumas gyvenimo? Mes jau gal kažkiek suprantam, taip suprantam, bet sunku patikėti. Ir tai suvokti, matot, da gali, suvokimas ateina, kai realizuoji. Realizuoji. O taip gali tik kažką nutuokti, arba tik kalbėti. Ir čia sako, aukščiausia tobulybė, o ką mums reiktų, jau visų tobulybė, ką žmogus turėtų pasiekti. Ir čia rašo, nesvarbu net kaip žmogus pasiekė, čia jis tris kelius aprašo. Perpratės materijos bei dvasios esmę, taip ar gyana. Jeigu mes studijuosim ir suprasim ir analizuosim, dar matot, žmogus turi analizuoti, matyti, išjausi mažo, kad tu gali čia perskaityti, bet realizacija, kai tikrai perbandi, kai matai, teorija su praktika nesiskiria. Yra žmonių daugybė gyvenų, kurie tik perskaitoja, gali atpasakoti, bet jie nesuvokia. Iš esmės, Vesadeva taip ir persakė Šukadeva Gosvami žinias. Vesadeva, reiškia Šukadevos Gosvami tėvas, dėlis jogas, mistikas, tai aukščiausias dievos mo, sakoma, rašytinė forma, kurį užrašė Vedas. Jis pamenat, jie į transą, prie Sarasvati upės, į transą. Transas tai reiškia kaip panašiai, kaip Šami Karikis, ryšys transė buvo, kad jo prahlas Maharadžius, žiūkti jo nėra, kūnas yra, bet žmogus nėra, gali kalbinti. Ką nori daryti, aiškiai, nėra, jis išėjęs. Jis išėjęs į platybės. Taip, Vesadeva jo į praeitį nuėjo, pamatė, kas praeityje buvo, jis pamatė, kaip visata net kūrėsi. Stokit kokius galius, pamatė, kaip visata kūrėsi. Tai savotiškai ir baisu, iškiai griaudėjo viskas, joda, tamsu, ten, kokie dydžiai. Jis pamatė, kai gimsta Brahma, jis pamatė, kaip Brahma, reiškia, pagimdo savo vaikus, kaip atsiranda pradžia pačiai, kaip jie kūrė tą visatą. Kaip jie apgyvendina, jis tavo matė, įsivaizduoti, kaip nuėjo laike, nuėjo 155 trilijonus metų atgal, ir jis paskui pamatė to laiko, turbūt, kas jis dar nuėjo 155 trilijonus į pabaigą, jis pamatė, kaip visada net naikinama, kokius galius, jis apiežiūrė visatą, nuo gimimo iki mirties, visatą, čia tokius galius, Vesadeva, ir jis sudiktavo, pamenama, ganešą užrašė, tai, bet jis pats, kaip ir pamatė, jis persakė, bet jis pats neišjautė to. Ir jis atėjo klausytis, ką Šukadeva Gosvamis pasakos Maharadžio Parikšitui. Šukadeva Gosvamis dar daugiau jis realizavęs. Jis mažo, tu jis gali viską paaiškinti, jis išjautė, reiškia, užuodžia, viską gali paaiškinti. Atsakyti klausimus. Atėjo pats tėvas klausytis, ką sūnus pasakos. Čia reiškia stebuklas. Atėjo net Narada Munis. Reikia klausytis, jam įdomu. Nes čia irgi skonis, jo skonis, Šukadeva Gosvamis iš dvasinio pasaulio. Jis tiek nenutolės, nenutraukės kaip tėvas, kaip Vesadeva ir kaip kitos asmenybės. Narada irgi buvo be galo įdomu, jie gali susikalbėti. Reiškia, Narada iš dvasinio pasaulio ir Šukadeva Gosvamis. Va, visiškai neužteršti, absoliučiai, reiškia, jūs neveikia atmatatva. Reiškia, šita sielos prisirišimas ir mahatatva.
Tai va tokios asmenybės, tai galima pažinti, reiškia, tą tobulumą per, kaip perprantam, materijos bei dvasės esmę, kai mes atskiriam, kas yra materija, kas yra, reiškia, siela. Kai mes nesutapatėm čia esmė, kai jau pasupranta, kad mes siela, kai siela, kad aš ne tas kūnas, įsivaizduoju kiek, tai reiškia, mūsų turi nebeveikti va šitą materiją, mums neturi būti baugu, kažkas čia gražu, kažkas čia patrauklu. Mes turime matyti visą esmę, visus įvykius, kiekvieną daiktą, kiekvieną asmenybę savo tikrais vardais, taip kaip yra, atskirti. Šiaip praktiškai turi būti tyras intelektas, dvasinis net intelektas. Čia sako, nesvarbu, kaip žmogus pasiekia tobulybę arba įvaldės mistinės jėgas, sitki. Va, tai didžiulios galios, jūs yra ateina iš viešpaties. Palaipsnius irgi gausit mistinės galias. Palaipsniui praktikuojant bhakti jogą. Reiškia, jūs įgauti mistinės jėgas, jūs jausit, jau suprasit, atpažinsit žmonės, iš karto jausit, pamatysit jų gabumus, išmoksit valdyti, čia labai svarbu, išmoksit valdyti net savo kūną, save, va, matot, jūs pabiškiau įveikėt, suduot įveikėt, jūs atsigeliat į mangalart, reiškia įveikėt materiją, neatsigeliat į mangalart, neįveikėt materiją, materiją jūs įveikia, reiškia, hop, dar pagulėjai biškiu, ha, va, tai aš vakar dar ilgai, reiškia, dirbau, da, galvojau, šiandien nubišyvą mėgausiu pasielsius, nes bus sunku, reiškia, pašokau, bet galvojau jau ten, reiškia, šešios, žiūriu, dar penkių nėra, reiškia, o galvoju, kaip įdomu, vieš pats pakėlė, nors jeigu nėra fiziniam kūnu, bet pakėlė, taip kažkaip, o tokios įdomybės, reiškia, tai pradėsit įveikti materiją, įveiksit, matot, alkį ir troškulį, o te kadašį buvo, pandavo kadašis, matot, nesunkiai va, visiškai išbuot. Jūs nevargins tai, kad biškį nepapietausit, ar ten biškį nepavalgysit, kad biškį neatsigersit. Labai įdomu. Aš jėgės darau, jūs gaminat kartais, ne? Nevalgat negerti, žiūrėti, visai normalu. Tik protas, kaip prisiršęs, turėjau, nevalgysi, numirsi, ištrokši, ten bus blogai dar kurnus. Tvaba laipsnių pas jūs atsiras, reiškia, tos misnės galios. Pradėsit jau net paukščius girdėsit. Paprasti žmonės paukščių čiulbėjimą nebegirdi. Paklauskit. Visi žmonės net gamtos nebemato, iš vis nieko. Jie tiek priklausomi nuo gamtos, kad pyksta, kai saulė per daug šviečia, per daug kažkas sakys, jau vėlyje, o kažkas per karšta, kažkam lietus, o kažkam reikia lietaus. Žemdirbiai šaukia lietaus, o kažkam jo nereikia palangui gulinti, suprantat? Ir visiems vat kažko nervina, nepriima to, kaip yra. Kaunasi su to materija, o materijos įveikti iš vis nieko negali. Iš vis stichijos reiškia pusdėvį, jie ateina, ką nori, tą daro. Irgi, aišku, nenori, negali daryti, ko nori tą daryti, reiškia, daro pagal, kas priklauso tai teritorijai. Pagal laikmetį, irgi pagal karmą, kad žmonė priklauso, jie moka atlyginimą. Tam žemės gabalėlį ir tam. Jie negali, bet sakin, neatsakingai veikti. Jie pagal žmonių karmą, kas tam žmonėms priklauso, jie taip daro. Jie galingesni. Matot kaip. Galiausiai ateina laikas, kala, jis nugali viską, net ir pusdėvius. Jau sunaikina, jie turi mirti, išeiti, užsibaigia laikas. Viešpats ateina kalos formai. Tai va, ar mes suprasim visą tą pasaulį, kad aš siela, o ne kūnas, ar parpilmestinė joga? Ar sako, ar nepraikaištingai vykdinamas nurodytas pareigas? Mes dar stengiamės vykdyti nepraikaištingai savo pareigas, gaudami nurodymus iš dvasinių mokytojų. Dvasiniai mokytojai gauna nurodymus iš paties Krišnos, nes Krišna yra pirminis dvasinis mokytojas ir Krišna išdėstė visą vedantą, matot, brahmai. Visą. Brahma mums persiekia. Tai. Ką šventrai šiai rašo, tai yra tiesioginis nurodymas. Jeigu mes nepriekštingai vykdėme pareigas, mes irgi save galim suvaldyti per gyvenimą. Visiškai suvaldyti. Ir sako, Prabhupada, tai aukščiausia tobulybė. O čia pasakė, per kokias priemonės, kokiais keliais mes pasiekam tą aukščiausią tobulybę per tris. Tai yra gyvenimo pabaigoje atminti Dievo asmenį, matot, aukščiausia tobulybė. Prisimint Dievo. Viskas veda į to, tai reiškia, mes visą gyvenimą treniruojamas, kad gyvenimo pabaigoje atsimintumėm Dievą. Svaizduojat, gyvenimo pabaigoje lyg tai žiaurų žemiškai. Kaip be mylėtum žmoną turi ją užmiršti, kaip be mylėtum vyrą turi užmiršti, kaip be mylėtum vaikus turi užmiršti. Kaip be mylėtum tą tėvynę, gamtą, Lietuvą, laikotarpį, savo kūną, save, savo praeitį, viską turi užmiršti. Viską. Turi mūsų nedrumstas protas, reiškia, kad dar kažkas čia vat brangu, ką jie darys, kaip aš čia darysiu, kaip jie darys ir ką aš darysiu be jų. Įsivaizduojat, kaip įdomu. Nieko. Jokio gailėšio, jokio nieko. Viską užmirštu. Apie tai negalvoju. Aš jums pasakoju, pamenat jau gal du kartus, tris, gal jūs jau girdėjot. Bet va, čia dabar mane netaisė, kas ten.
ką pabaigoje reiškia pamatė vietoj to sekusio, kai Jodhištira su Pandavais ir Draupadi išėjo iš rūmų, ne? Va, ir paskui užlipo ant kalno, kai šuns nenorėjo palikti jo, tai ten atėjo jo Dhamaradža, reiškia Dharma, atėjo ne ugnies dievas, atėjo išbandymas buvo, kai Indra sakė, kad Jodhištira lipki laivą, aš tai pakelsiu į Indra loką, tik palik, reiškia, tą šunį. O pamenam, Jodhištira nepaliko, sako, šuo visą gyvenimą tarnavo ir aš be šuns irgi nekeliausiu. Tai va, ten buvo paskutinis išbandymas, reiškia, ar žmogus dar apie save galvoja, apie visus galvoja. Tai va, Dharma paskui ketvirtų, reiškia, į atsirado vietoj šuns. Tai va, Jodhištira, pamenam, Pandavai, Draupadi, jie viską atsijungia, užmiršo. Maharadžas Parikšitas irgi pasakė, kad jis turi prakeiktas, jis irgi paliko viską. Žmona, vaikus, rūmų, sūnų, viską. Krišna viską paliko, kai išėjo. Balarama viską paliko, visi paliko. Jie net nesusimastė, paliko, viskas, paliko. Jie realizavę save, supranta, kad čia viskas, nu, netikra. Kol mes gyvenam, va šitą gyvenimą, ir tie keturi ašramai taip ir skirti, brahmačari, aš mokausi, kiek įmanoma, mokausi. Kadangi traukė ta šeima, lydiniai santykiai, nusavybė, realizacija, ta šiluma, niekas nedraudžia, vesk, tikėk. Paskui palaipsniui reikia gilinti žinojimą. Irgi įsidėlioti, išdalinti tos turtus, viską reiškia, gilinti žinojimą. Vana praska reiškia, po biškį gilimas žinojimas, einama dvasinio keliu, paskui sanijasa, visiškai atsižadė. Supranti, kad čia tavo nieko nėra, reiškia. Ir tu pats esi tik priklausomas nuo Dievo. Ta danda, kurie nešiojasi senesė lasda, senelių šalčio, matėt, ne. Tai trys virbai, reiškia. Trys lazdos surištos, kaip į vieną, arba gale užrišta, reiškia. Ten yra viena lazdelė, tai mintis, atiduodu, reiškia, Dievui mintis savo. Kita žodžiai, žodžius atiduodu, tik apie Dievą aš neku, apie Dievą galvoju. Ir savo darbus, o kui Dievui, reiškia, viskas įkrūva. Eini viską, jam skiri, jam, viskas, tik jam. Va kaip. Kaip yra. Tai va, gyvenimo tobulumas atminti gyvenimo pabaigoje Dievą. Ir čia Prabhupada aiškina šitą šloką. Žiūrėk, kaip jis sako. Narayana yra transcendentinis Dievo asmuo išpotaujantis anapus materialaus pasaulio. Kas yra Narayana? Tai Krišnos forma. Narayana tai reiškia tas, prie kurio pėdo aš gaunu prieglobstį. Tas, prie kurio pėdo, lotosinių pėdo aš gaunu prieglobstį. Kas visada prie viešpaties Narayanos ko yra? Lakšmi. Sako, kur Lakšmi, ten Narayana. Kur Narayana, ten Lakšmi. Todėl, jeigu šeima yra santarvė, reiškia, jūsų šeimoje gyvena Narayana, viešpats Narayana. Jeigu jūs meldžiatės, reiškia, praktikuojate, visada šalia jūsų bus ir Lakšmi. Jis padės jums. Lakšmi, reiškia, padės jums išgyventi, aprūpins jums tiek. Tik kiek jums reikia, vakas svarbiausia. Tai pagrindinis priekaištas, kodėl čia rašoma, reiškia, kad Narayana yra. Narayanos neveikia, matot, materialus pasaulis. Narayanos neveikia tris materialius gunus, niekas neveikia. Narayana, nu, nepakliūna į materialių gunų veiklą. Tai reiškia, jeigu mes galvom apie viešpatį Narayaną, viskas. Mes laisvi, nes per jį mes gaunam įsilaisvinimą. Išsivadavimą. Jeigu apie kažką kitą, tas kitas mane nutempė, tai akmuo mane paskandina, kaip, žinot, mes davo žudydavo, reiškia, žmonės po kaklo akmuo jį nuskandina, jis negali išlipti. Tokia bausmė būdavo mirties senovėje. Bet jeigu galvoju apie viešpatį Narayaną, aš įsigelbstu. Va, kaip yra. A su kuo susidedi, su tuo tas tave ir gelbsti, arba su tuo įpražūni. Kas tavo draugai, toks ir tu. Ką valgi, toks ir esi. Analogijos, jau žmonių patarlės neatsako, tai žmonių patarlės. Iš amžių, reiškia, tai jau kaip klasika, kaip žinoma. Va. Ir čia Prabhupada sako, kūrimas, tvarumas ir baigtis, tai trys stadijos, kaip visada susikuria, kaip jinai palaikoma ir kaip naikinama. Reiškia, ribojasi su mahatatu, materijos stichija ir vadinasi materialiu pasauliu. O mes gyvenam materialiam pasauliu. Tačiau Dievo asmenį Narayana mahatatva neturi jokios galios. Taigi materijos pasaulio dėsniai negalioja jo vardui, pavidalo ypatybėms. Tai va, jeigu mes žinom viešpaties ypatybės, mes medituojame į tas ypatybės, į jo šlovę, ar ne, medituojame jo turtus,
koks Viešpats šlovingas, ane, kiek jis išlovės atneša, kiek jis pats šlovina baktus, kiek jis padeda baktams. Pamenam, kaip padėjo, žiūrėkit, pandavams, ane, laimėt Krušos mūšį, atrodo, buvo neįmanoma, neįmanoma, jis tik sužaidė. Ir sunaikino visus priešus, atidavė Jutkištirai pandav visus turtus, viską atidavė, absoliučiai valdžia, viso pasaulio valdžia. Absoliučiai, neliko ne vieno, visus sunaikino, ne, kauravus. Šimtas sunų, galingų sunų. Visų bišmą net sunaikino senelį, kuris buvo nesunaikinamas. Droną, tokios asmenybės, tokios galybės. Nebuvo lygių amžiais ir jų nebus galingesnių už tas asmenybės. Jis sunaikino, padėdamas, reiškia, dar iš tikrųjų ne pats naikino, jis net nedalyvavo. Leido patiems pandavams sunaikinti, reiškia. Va nesikiša, kaip ir tėvas kartais nesikiša į vaiko žaidimą. Nori, kad vaikas pats patyrų tą malonumą, pats laimėtų. Va, Viešpats kaip padaro. Jis padaro, kad šlovin turi atsidavusius. Jutkištira buvo šlovinamas nemažiau kaip dievas, įsivaizduojate imperatorius. Jagios kokios, Radžesu jagė, Švadmetka jagė. Atskrenda patys pusdieviai, šlovina, sutinka, daugumis keičiasi, viskas. Tiek pat, tiek Krišnos nešlovina, kiek, reiškia, Jutkištira šlovina. Tik Jutkištira žino, kad reikia ir Krišną pasšlovinti. Va kaip. Nes jis supranta, kad nuo jo viskas pareina. Tai jeigu mes atsimenam, reiškia, Viešpaties vardus, kokie be būtų, jeigu atsimenam, reiškia, ypatybės pavidalus. Kaip daroma gali pasiekti patobulumą? Pasiekiama bendraujant su tyru baktu. Baktu. Tyras baktas jau įprasmina savyje viską. Ką sako? Gyana, joga ir karma, transcendinė veikla. Baktas viską sudvasina, viską. Mes atskiriai, baktas viską atskiria. Karma, joga, tai aš kažkiek dirbu ir aukoju. Kažkiek dirbu, aukoju. O čia iš viso net nedirbiu, tarnauju. Visą savo gyvenimą įprasmina. Nėra to, ką aš daryčiau dėl savęs. Va visas skirtumas. Pas Viešpatį galima eiti ir karmos jogos būdų, reiškia. Kažką darau, skiriu, ten kažkokius procentus. Bet baktas jis absoliučiai viską daro dėl Dievo. Visos jų darbas susijęs tik su Dievu, ne savo. Nebelieka nieko materialaus. Taip galima sudvasinti savo gyvenimą, visą savo būtį. Tiek rūbai, tiek, reiškia, maistas, tiek aplinka, tiek vidus, tiek šeima, tiek vaikai. Viskas dėl jo. Jis yra mus. Tu viską turi, bet supranti, kad čia laikina, jis išnumavo tau. Mokesčių nereikia mokėti. Va. Jokių nereikia. Supranti, kad tau davė viską, ką davė. Va. Bet čia yra ne tavo, tik laikinai, net ir kūną. Davė tai pažaist, kaip mažam vaikui. Ir tu palieki. O. Geriausiai reiškia, kur čia mes matėme. Su Žaišyva buvome šitam Vilniuje, tam didžiajame centre, kur visi baldai yra kaip Ikea, ne? Ikea. Aš pirmą kartą buvau. Mes pirkom čia indus, reiškia, mokytojams viską. Advaitį šiandien ir prabūt pasakoju, geriausiai reiškia prie toks kaip langelis į tokią apvalį iškabą. Vaikus galite atsimti čia. Reiškia, ten kažkur priduodi, įvedant į žaislų pasaulį, įvedi jos. O paskui jau apsiperki, ten jau kaip išeini, prie kito langelio vaikus gali pasiimti. Va, gauni kaip ir dovanas. Palikai vaikus, jie supranti, kad ne tavo, nepražūs. Va. Taip mes atėjome į tą pasaulį. Įėjom, reiškia, per mamą, ten pažaidėm ir ten paskui išeinam, va, išeinam. Langelis yra toks, įduosinė pasaulyje. Ir prabodas sako, ne vienas Viešpaties baktas nėra iškeitęs atsidavimo Viešpačių tarnystės. O ką mes dabar stengiamės daryti? Nes tai yra tobuliausia. Žiūrėkit, kažkas siuvinėja, čia valo atindėlius Viešpačių, kažkas girlandą sveria, kažkas dar. Baktas ne tik klausus, bet dar užima visas rankas. Akis užima, žiūrėkit. Viską užima praktiškai, čia jūs naudojat vos ne visas siuslės, reiškia tarnystė, absoliučiai. Tai Viešpaties baktas nėra iškėdęs atsidimo Viešpaties tarnystė, į kurią kitą gyaną ar jogos metodą, matot. Tai nieko neduos. Įsivaizduojat mūsų dabar amžių, reiktų sėdėti kažkur, kad ir kalnuose, miške arba kokiame urve ir kažką medituoti. Išprotėtumėm. Tai nėra, nu, tikra. Atsijungti, mes gal ten net galvotumėm, kad mes tobuli. Bet ar išbūtumėm tobulį, kai grįžtumėm iš tą materialų pasaulyje, mes nieko netobulėtumėm.
reiškia, nu, sunki sistema, kaliamžiai neįveikiama. Mes tokie negimėm ir be bendravimo, be dvasinių mokytojų palaiminimo, be iniciacijų, be bakti, va, tos sistemo tarnystės, niekur mes nenuėtume, nors gal mūsų ir laikytų kažkas didžiais jogais. Mane vaikystėje žavėjo reiškia knygos ar žurnalai, tai buvo labai sunkiai prieinama ta informacija, bet mane jau traukė, aš rinkdavau reiškia straipsnius apie tai, kai parašydavo kažkur laikraščius žurnaluose, kad išėna jogai į kalnus, juodausi daro, ten metus būna. Reiškia, jam pro plišelį paduoda maistą, kažkas rūpinasi, reiškia. Paskui po metų išeina, visi sveikina, metus laikų išbuvo vienas, kažkur loja. Paskui 3 metam išeina, va, pargrįžta po 3 metų, paskui 5 metams. Paskui 25 metams, ir ten mažas tarpelis kartais. Paskui jau neša kas savaitę tik tai valgyti, dieną kas dieną, paskui kas antrį, trečią, ketvirtą kas savaitę. Paskui kad jis nepaktų, reiškia, viršui ten, pragalą plišelį į tą uolą, kad pabiškį šviesai įsiskirtų, nes sėdi tamsoj, gali pakti. Ir ten savaitė plišelis mažas būna šviesos plošelis, kad žmogus priprastų, reiškia, jo regėjimas prie to šviesos. Jis lygiai 25 metus, man atrodo, tokia tupulybė, tai būtų geriau užsidaryti 25 metams, koks aš būčiau, reiškia, galingas. Tai čia, aišku, ta mistinė joga. Tai tas gali vaikštis po visą visatą, tada vis niekas netrikdo. Bet tik ką vaikščiai po visatą, vis tiek tu vaikščiai po kalėjimą. Daug kambarių, gražesni kambariai, prastesni vaikščiai, bet vis tiek tai nieko gero. Paskui tą plyšį didina, paskui džiūkti į laužį, paskui ištraukia. Po 25 metų, tik apšėlės viskas. Toksai 25 metų, ūsai, barza, plaukai, koks jis turi atrodyti. Jis apsižvalgo, pažiūri, toksai jogas, na, su kažko pakalbu. Reiškia, išvendė kažkur, paskui sako, ai, visam gyvenimu uždarykit šitą. Jau sidaro, arba jau grįžti į tą pasaulį. Mokytojas tampo, nu, 25 metai. Nu, ir kas jis sumoja? O kur santykiai su Dievu? O kur tarnystė? Va, kur nieko nėra. Vienas. Iš esmės, tai tik tai, reiškia, brahmana. Tu realizuoji tą aspektą, o santykiai su Dievu nėra. Tai va, kiekvienas, sako, savo darbę siekia tobulumą. Mes irgi turim siekti tobulumą taip, kad mūsų galvoje būtų vienos mintis apie Dievą. Viskas, kas su juo susiję. Kad būtų mums įdomu prisiminti įvairiausius žaidimus. Nektarą, tą skonį. Ir posmo teigimu, tobulumas yra Naraina Smriti. Tad, kiek įmanoma, jų reikėtų siekti. Naraina Smriti, tai va, prisiminti viešpatį. Viską apie jį žinoti. Smriti žinios. Naraina. Apie viešpatį, viską apie viešpatį. Arba viešpatį Čitaniją, arba viešpatį Narisimką, arba viešpatį Krišną, arba ir Atchranę. Tas pats, apie jos. O tas tokias žinias surinkti. Ir va, Prabhupada tai ir pasako, ką aš čia kartuoju. Kitaip sakant, gyvenimą turime pertvarkyti taip, kad ilgainiui Dievo asmo apsigyventų mūsų mintise. Taba mūsų mintise ten visokie žvėriukai, paukščiukai, reiškia, žmonės, santykiai, praeitis, ateitis neapibrėžta kažkokia, reiškia, darbas, miegas, polisis, rūbai, kas tik norit, reiškia. Tai va, mūsų mintise turi apsigyventi Dievo asmo. Ir tada jį atmintumėme kiekviename žingsnėje. Eini tik apie Dievą galvoj, įsivaizduoti kaip paprasta. Atsijungęs nuo materialaus pasaulio. Niekas nebijaudo, nieko nebijai. Nekompleksuoji, kad ten toks anoks, 50, pasenau, ten dantų nėra, giminių nėra, vaikų nėra, žmonos nėra, vyro nėra, nu ir kas, kad nėra, bet Dievas yra. Dievas yra. Va, kokia esimybė. Reiškia, kiek tai reikia. Dievas mūsų, aš turiu Dievą. Jis mane turi. Jis mane nepalieka. Tai va, tas paramatma mūsų vedžiotų. Kiekviename žingsnėje pasakytų, ką daryti, ką sakyti, nebesugi savo galvos. Pats liktai kalbi, supranti, kad ne pats. Ha, jisai varo. Per tavo mechanizmą. Yra paprasta. Esi laisvas nuo visko. Nuo visokių situacijų. Žinai, kaip pasielgia kiekvienoje situacijoje. Atsako jisai visus atsakymus duoda. Žmogus užklausia, tu gali atsakyti. Neužklausia, taip žinai, kaip pasielgti. Patampa ramu gyventi. O tokia būsim. O tik tas žmogus laisvas. Savotiškai, kad būtisi. Nes tiek, tas, kuris laisvas, supranta, kad jis tik nuo jo priklauso, nuo viešpaties priklauso, tik nuo jo. Bet laisvas nuo ko? Nuo materijos, nuo nerimo. Nuo kundhos, nerimas. Ir kadangi tai surišta su
Mahatvatva su materialia gamta, šitą posmą, tai aš noriu paskaityti ir papasakoti, kas yra vis dėlto ta materialia gamta. Materialia gamta vadinasi sambandha, sanskrito kalba. Ir tai yra išorinė Krišnos energija. Va. Yra vidinė Krišnos energija, išorinė ir paribinė energija. Tai va, išorinė energija yra vadinasi Mahatvatva. Jis dar vadinasi Bahiranga Shakti. Va. Yra vidinės energijos varų pašakti iškreiptas vaizdas. Kaip ant kranto augo galima sulyginti, reiškia, medis ir vandenį mes matome atspindį. Tai nėra tikras medis, atspindys, jis nebus realus. Galim čiupinėti vandenį, kiek norim, šaką imti, bet sudrumsim. Jeigu dar yra koks vėjelis, tai bangos bus, reiškia. Ir ten tas vanduo spindės ir mes jo nepačiupinėsim. Ir realu, ir nerealu, atspindys. Taip ir šitas materialus pasaulis yra tik dvasinio pasaulio atspindys. Netikra už tai ir sakoma. Kodėl netikra, kadangi laikina. Ir čia visi objektai, kuriuos mes matome, prisiliečiame, net vienas mes prie kito, reiškia, neturi faktinės egzistencijos. Faktiškai neegzistuoja, suprant. Labai laikina. Todėl siela, džyva, negali dėl to pasitenkinti. Kadangi laikina. Negali pasitengti, netikra. Kiekvieną dieną mes keičiamės. Kiekvieną dieną. Žiūrėkit, mes jau nebe tokie, kokie buvom prieš metus, o prieš 10 metų. Į fotografijas pasižiūrėkim. Praktiškai kartais net nepažinsit to vaiko, kuris buvo mažas ir dabar suaugęs. Iš senatvės jūs net pažinsit. Iš čia pastoviai kinta ta materija. Va kaip. Ir tai mums neteikia pasitenkinimo. Va kaip. Ir visa materija gamta vadinasi Maya Jagat. Iliuzijos pasaulio. Iliuzija. Lyg tai yra, bet ir tu pačiu nėra. Okay. Ir čia šitame pasaulyje džyva, jinai nori rasti faktinę egzistenciją, prisirišti, kad amžinai čia gyventų. Mes taip įsivaizduojam, dėl to statom namus, kuriam kažkokios kompanijas, mokomės ilgai, remontuojam, žiūrėk, daržus perkasam, ką tik nedarom. Tvoras tokias pasistatom. Anksčiau tvirtuojas pastatydavo, kad niekas neužpultų. Norim čia įsikurti, reiškia. Ir norim rasti ką? Prieglobstį, kad mums būtų ramu, dėl to mes saugomės. Nuo gyvūno, gyvūnai matė, turi kūną prisitaikiusi prie medžio spalvos, nu, ne tik prie žolės, kad su aplinka susilietų. Yra net kaip kamaleonai, kuri gali pasikeisti spalvą kūno pagal aplinkybės ir vietą, kad jo niekas nerastų. Net ir žuvis turi urvelius, visi, kažkas keltus nešio, reiškia, kuprinė, kad ten įlystų, koks vėžlys arba sraigė. Kai turi sparnus, ką greit pabėgti. Visi turi lizdus, kažkokius namus, kuriasi ir žmogus irgi statosi namą, vat, kuriasi, kad saugiai būtų. Nuo gamtos tokius, kuriasi, kad saugiai būtų namus stato, kiti žemė kasasi. Durys įstatom langus, grotas, kad būtų saugu. Mums neramu. Šiek tiek mes net... Pas čia gyvūnai negali užėti pas mūsų namus, sutinka, tai ne? Apsaugo. Nu, mūsės kokias įskristi gali langos adaros. Bet mes nuo ko saugomės? Nuo tokių pat žmonių. Čia neteis, nei vilkas, nei lukistų, mes saugomės nuo žmonių jau. Mums nesmagu nuo pačių žmonių. Nuo savo, kaip sakant, giminaičių. Tokios pat rušies gyvūnų, žmogiškų, bet mums nesaugu. Sėdi savo namuose, bet nesaugu. Kiekvieną vakarą perini, pertikrini, uždaryta viskas. Aha, gerai viskas. Gal miegosi saugiai. Kiti signalizacijas įsiveda. Kiti reiškia šunis laiko. Kiti pistoletą pasikiša pagalvę. Durys susirakinam. Nesaugu. Kažkas kirvi dedasi. Nesaugu šitam atriam pasaulyje. Nors joks gyvūnas nepuola. Tokie pat žmonės. Tik nesąmoningi žmonės. Jie kėsinasi. Kadangi kitas daugiau turi. Reikia atimti. Tai va šitam pasaulyje net ir turėdami mes namus. Ir gyvūnai turėdami savo namus, kiti pastebi. Turėk lizdą, turėk ten urvą, vis tiek kažkas įlenda iš krapšto, tai suvalgo. Taip ir mūsų, čia visi visus medžioja. Čia nesugu, mes negalim rasti prieglobstį. Kodėl negalim rasti prieglobstį? Kadangi čia nesugu. Čia kiekviena gyva būtybė yra vienas kito maistas. Susiduot, kaip iš tą padarė. Nėra gyvos būtybės, kuri nebūtų kažkieno maistu. Mes laikinai valgome kažką, tai paskui mūsų pačius suvalgo. Daugybė gyvių laukia, kol mes numirsime. Sako, koks skanus žmogus. Laukia delikatesas. Mums tai baisu, tačiau suvalgo viską. Čia materija įsisklaido. Ir išorinė energija, va, visa Krišnos išorinė energija, reiškia, Bahiranga Shakti, pasireiškia kaip materialus pasaulis, kaip visas materialus pasaulis. Mes nežiūrėkim taip mažai, kad va, čia materialus pasaulis už lango gamta.
materialus pasaulis. Tai reiškia visos kūrinijos pirago gabaliukas, kaip torta raikot, va. Ir viena matažiai padaro, va, šiandien prabūjai, atsirikėm tokį gabaliuką, matėt. Nu, ten trikampį, kvartardalį, paskui dėl skat. Tai materialus pasaulis, va, toks gabaliukas, tokio pirago, reiškia gabaliukas. Materialus pasaulis visas, išorinė priešinos energija. Ir tam materialiam pasaulyje yra nesuskaičiuojama daugybė visatų, sakoma, nesuskaičiuojama. Visatų, čia nėra kalbu apie planetas. Planetos yra visatos viduje, viduje, tai ne visa visata dar užina. Bet jau mūsų visatui, nedaga yra garbadachos vandenynas užima. Va kaip, yra ne, toj visatui nesuskaičiuojama galybė planetinių sistemų. Planetų pačių. Trys planetinės sistemos, bet tuose planetinės sistemos nesuskaičiuojama planetų. O pačiu visato nesuskaičiuojama dalybė. Tokia Krišnos reiškia galia. Ir tuose visatuose veikia nesuskaičiuojama galybė materialių energijų. Materialių energijų. Jau nesuskaičiuojama. Įsivaizduokit, kiekviena visata tai vis kitokios asmenybės, kurios turi įvairiausius norus. Įvairiausius. Įvairiausius. Kiekvienoje visatoje Krišna gali būti vis kitoks, jis begalinis. Trilijonai, milijardai vardų. Sakoma, kad Ananta Šeša reiškia savo tūkstančiais galvų, pastoji išlovina viešpatį. Viena galva, nei viena galva negali reiškia apibūdinti viešpatį šlovės, toks galingas. Vienas viešpats, vienas. Ir šita išorinė energija, jinai vadinama išorinė, kadangi kokybiškai atskirta, nu amžinai, dvasinio aukščiausio dievo asmens kūno. Panašiai sakoma, kaip karvės, pienas atskirtas nuo karvės, jis skirtingas nuo jo. Ir Bhagavad Gita Krišna 7 skyriui, kad ir tam posime sako, taip jis aprašo savo išorinę energiją, šitą mahatatvą. Jis sako, Bhumira po nalovaju, ham mano būtkir eva ča, ahankara ityami, bhienina prakriti asthatha. Žemė, vanduo, ugnis, oras, eteris, protas, intelektas ir klaidingas ego, visi kartu sudaro šias 8 mano atsietas materialias energijas. Taip ir visato sandara yra. Mes matot, mūsų taip kūnas net sudarytas. O šitas grubus ir subtilus. Ir visa tai irgi taip sudaryta iš tokių sluoksnių. Sakoma, kad kiekvienas sluoksnis 10 kartų storesnis už kitą. Net jeigu mes įsivaduosim, jau būsim tokie, oi, čia labai labai geri, tai mums dar reikia pramušti visatos sluoksnius. Tuose visatos sluoksniuose irgi gyvena gyvus būtybės. Įsivaizduojat, žemės elementuose, paskui va, vandens, ugnies, oro, eterio. Paskui eina, reiškia, netikro ego, paskui eina intelektų ir proto. Tiksliau, pirmą proto, paskui intelektų ir neklaidingo ego, paskutinė visatos, kaip sakant, lobo dalis, kuri tūkstančius kartus turėsne už kitus sluoksnius. Ten irgi gyvos būtybės gyvena, subtilius, tik subtilius, reiškia. Kad išeiti dvasinį pasaulį. Kad grįžti dvasinį pasaulį, dar yra priežasčių vandenynas, jį reikia pereiti. Viražas upė, tik tam krante, tik tai dvasinė energija, tik tai grįžtam į dvasinį pasaulį. An kiek žmogus turi būti švarus? Mokit. Ir Bhagavad Gitoje 9 skyrių 10 posmė Krišna paaiškina, kad nors materialiai gamta atskirta nuo jo, vis dėlto nėra nuo jo nepriklausoma. Jisai sako, madjak šiena prakriti, suėtie čačaram, hetuna neina kaunti, ją džagatvi parivartė atėjai. Ši materialiai gamta, kur yra viena iš mano energijų, veikia mano nurodymo kuntisnau. Nėra jinai, kad taip, žinot, išbalansuota, pamesta ir palikta. Ai, tegu pūna jie čia. Sako, veikia mano nurodymo šitą materialią energiją. Taip sukurdama visas judančias ir nejudančias gyvasias esybės. Jos įtakoje šį reiškinį yra sukūrima ir sunaikima vėl ir vėl. Ateina laikas, kai visos gyvos būtybės susistato sugrįžta į Mahavišnų kūną. Mahavišnų, kai Višnų kai įkvėpia, priešių vandenyną visos status sugrįžta. Taip kaip vanduo. Jūroje vandenina išgaruoja, ne? Tengi keičis. Vat iš kur debesis į mane vandens. Garai, hop, sutraukia. Ir paskui kažkur debesis eina, hop, paleidžia. Lyja ir vėl. Garuoja, hop, ir vėl. Tokia iškinė. Taip ir Mahavišnu. Iškvipė.
įkvėpė, hop, tai visados išėna ir įeina. Kas kart Maha Višnu gali į vis kitą pusę pažiūrėti, sako viešpats, reiškia, pažiūri į tolį, vat, į tą dalį kažkurę tai savo kūrinius, į ten susikūrė materialius visatos. Vien žvilgsniu jis sukūrė jau. Toks tai galingas. Toliau sako, taigi, kadangi materialia gamta yra susijusi su Dievu ir paklūsti jo valiai, jį vadinama dieviškąja. Net ir šita vis tiek yra dieviškoji. Čia viskas yra jo. Todėl kaip žmogus besistengtų įveikti jos įtaką, vat pasiklausykit, arba palengti ją savo valiai, jiems nieko nesigaus. Neįmanoma. Žmonės nori nugalėti čia. Ta, vat, pasuktų pės, kažkaip dar kažką, ką jį tik čia negalvoja padaryti. Tai yra beprasmiška visiškai. Neįmanoma ją suvaldyti, jinai savo. Savo laiko dieną palyti, savo laiku reiškia, ateina pasniegti, savo laiko dieną pavasarį, žiemą, rudo, žemės drebėjimą, kas tik norit. Nieko žmogus negali padaryti. Nieko. Ten gabaliuką kažkur įveikė. Nusausino upę, dar kažką padarė, sunaikino, ištraukė, bet pakeisis nieko negali. O tirpsta dabar sako šitie ledynai. Nu ir ką žmogus gali padaryti? Nieko. Tirpsta. Keisis, reiškia, klimatas, mes jaučiamės, keičiasi. Daugiau lyja, daugiau škvalai užėina, daugiau visko bus. Laužys, reiškia. Ir toliau Krišna sako, Bhagavad Gita 7 skyrių 14 posmė, jisai sako, Daivihi eisha guna maya, mama maya durata ya, mam eva hi prapadjente maya metam tarante te. Šia dieviška mano energija, susidedančia iš trijų materialiaus gamtos gūnų, yra sunku nugalėti. Tris gunas sunku nugalėti, o kaip jis nugalės? Tačiau tie, kurie atsidavė man, gali lengvai įvykti. Nebeveikia, šarvai. Jeigu Krišna atsiduodam, Krišna pats įveikia. Sako, atmesk visų rūšių religijas, religijų atmainas ir atsiduok man. Kodėl žmogui sunku įveikti čia materialią energiją? Va, mes esame kaip tik toj materialią energiją. Jūs jaučiat kaip sunku, ne? Miegas jiems ir pavarsat, nes nori nieko daryti ir nusiviliat. Ir nori troškimą, norisi vyro, norisi vaikų, norisi žmonos, norisi namų, norisi darbą, norisi laisvės, norisi kažko. Pastoji norisi kažko. Čia taip veikia ta materialinė energija. Kodėl ją sunku įveikti? Sąmoningai ar nesąmoningai visas žmogaus gyvenimas praeina kovojant su materialia gamta, įsivaizduojate. Mes su ją kauname. Sąmoningai ar nesąmoningai. Tai vyksta savaime. Kadangi materialus pasaulis svetimas gyvų būtybių prigimčiai. Čia svetima, ne mūsų prigimtis. Bhagavato Gitoje materialus pasaulis aprašomas dviem žodžiais. 8 skyrius 15 šloka. Ten sakoma, reiškia, kad materialus pasaulis yra Dukhalayam, kančių buveinė. Ir Ašašvatam, laikinas. Tai čia kančių buveinė ir laikinas. Tokiu būdu materialus pasaulis yra kančių vieta. Žmonės čia stengiasi būti optimistais ir nepastebėti tai. Jo, suprantat? Vakar skaičiu paskaitę ten ir turgi klausiu, ar čia yra nesergančių? Ar visi jūs sergate? Kadangi iš pradžių paaiškinau, kad žmonės serga ne tik fiziškai, bet ir psichiškai. Fiziškai galime mes ir nepasidėti, rodos, čia normaliai, dar viskas sportuoja, gerai, čia viskas gerai, bėgioja, čia viskas neskauda. Tačiau psichiškai mes visi sergam, nes nerimas, baugu, nežinomybė. O kaip tai paaiškino, paskui jau klausiau, ar čia visi sveiki, visi nuleidžia galvas, nes supranta, kad jie nesveiki. O tai vėl paklausiau, ten, ar čia kas nori sergat, jaunis sakytų, ne, mes sveiki, sveiki, taip atrodytų. Iliuzijoje žmonės jau užmiršta. Žmogus pripranta prie bet kokių sąlygų, jam atrodo, čia viskas gerai, bet iš tikrųjų taip nėra. Tai va, turėdami tokią optimistišką nuotaiką, žmonės stengiasi prisitaikyti prie bet kokių gyvenimo sąlygų ir bando iš to patirti, reiškia, jūsinius malonumus. Va, kaip yra. Tačiau kančios vėl apie save praneša pastovių žinutė. Miau, esanas, skaitai, kančia. Kokia kančia? Reikia kelti. Pinigų reikia, į darbą reikia eiti, žmona kažko užsimanė, vaikas neklauso, pas tėvus blogai, ne? Mokesčiai ateina, darbdavys kažko reikalauja, pastoji, dantis skauda, žiūri sensti, avarija, važiuoji normaliai, tai bumt, o avarija, pastoji kažkas, tai va, visur tu, ateina pastoji žinotės, tiu, kiekvieną dieną norėtų iki vakaro, planuoji vienaip, gaunasi kitaip, ne? Užmiršai, kažkas jau, oho, ir vėl, mi, kažkas bado, pastoji, kiekvieną. Žiūrėkit, čia bakti esam, reiškia. Jeigu aš jums nieko nesakau, man sako.
Kažkas nesutvarkė, va, čia tų daržovių. Man ateik čia antrą, va, žiūrėk, va, žiūrėk, va. Atrodo, nu, va, tai į mane bado tas. Tas aš keičiu kitą, va, žiūrėk, va, čia kaip daržovės. Aha, taip vieni kitus badom. Visur. Nėra taip, kad, nu, čia mes taip, va, prasisuktumėm. Niekur neįmanom tam atėrėm pasaulyje. Net ir dvasinė tarnystė, kol tu būlai nieko nepadarai, tave badys. Čiuk, čiuk. Va, kaip yra. Reiškia, sako, čia pavyzdys, panašiai kaip žmogus, kuris nori pasidžiaugti tortu, tas tortą propjauna, valo, tačiau žiūri ten smėlių ir, žinot, dar du kažtai girždė, dar du. Esat ragavę kažkuo? Kažkas, taip nesmagu. Kartais grūduose gali būti, žinot, kūlė kažkaip pakliuvo, susispaudė, grūdelis kažkur, ten, oi, girždė tarp dantų ir labai nemalonu. Taip ir materialiam pasaulyje reiškia. Čia pastoja ir girždė kažkas, pakliūna smėlio ir mes nusiviliam. Tikim tą merginą, paskui žiūrim, netinka, negyvensiu. Tai apsivedam, reiškia, žiūrim, visai netokia. Arba moteris ištikė, žiūri, visai vyras, reiškia, apgavo, jis nieko nedaro, vaikais nesirūpina, galvoju, kam tekėjau. Ojei. Žiūri, jau vaikų vienas, du, trys, o kur jūs dėti? Nepaliksi, neišvarysi. O tiek buvo vilties. Va, kaip yra. Net jeigu viskas gerai, artimasis miršta. Arba vaikų nėra. Arba vaikai serga. Ir ką daryti? Suprantat? Vakar moteris irgi prie jo šitame turgi, sako, sūnui 24, šizofrenė. Sako, dar buvo taip normaliai, dabar išvežiau, sako, gydytojai privarė tokių vaistų, sako, sutraukė dabar net va taip, va. Viskas, sako, ką daryti, reiškia, viskas, toks geras buvo vaikas dar su šį dabar viską, tokius vaistus užvarė, ką man net sutraukė. Sako, man tai baisu, kiek ančios, suvaizduojat, 24, jei kokie 50, tai va, jinai, kol dabar iki mirties, jinai jau drebės, pergyvens. Edas, matėt, va, prabubo, ne? Čia mama buvo atvežusi, kiek ančios, vajai. Jis sako, nespėjo antstoliams ten mokėti, reiškia, pas mačiutį gyvenau. Iš prasūnį kartą jinai buvo paėmusi policija atvežė į mašiną, į autobusą odino, kad pas mus atvežtų, paskui jau kelionė čia buvo. Jis taip nenorėjo, iš čia pabėgo. Kur pabėgo, niekas nežino. Suprantat, kaip kančio visų, visi patirė. Tu vaiko taip laukia ir hupt, nei vaiko, nei vyro, nieko reiškia, tik kančia. O realiai pasižiūrėkime savo tėvų gyvenimus. Kiek jie nusivilia, kiek jie pergina dėl mūsų. Ar mes blogi, ar geriai, vis tiek jie pergina. Dabar, kad ir čia sėdėt, jie galvoja, ojei, su kuo susidėjo. Ojei, kas dabar bus, kas iš jų, neliks iš jų, nieko. Matot, pastoja čia pergyvenimas. Tai va, užtat nereikia galvot, kad čia taip jau mes būsim laimingi, jeigu kažką turėsim, turto dar kur nors. Pastoja. Gviešiasi turto. Ot, buvo čia vienas verslininkas atėjęs, kur pasakau ryte, reiškia. Sūnus čia atsako, tėvai, reiškia, nupirk man mašiną. Sėvas sako, nu daryk verslą dar kur nors. Ne, tu turi nupirk man gerą mašiną, ne bet kokį gerą. Sako, nupirkau butą, reiškia, gerą jam duodu butą, uždyk, vai gyventi. Sako, ne tam rajone nupirkai, iš ten neįsiu. Ne tam rajone. Aš tam rajone norėjau, ne tam nupirkai, iš ten negyvensiu. Viskas, tėvas, ką daryti. Tėvas rašo laišką kompiuterį, prašo kompiuterį, nes sūnus, reiškia, taip nepriima. Nepriima kaip tėvo, nepriima kaip boso. Nes tu pačiu kompanijoje dirbo. Sūnus žemesnės pareigos tėvas priėmė jį. Ir priėmė net jo žmoną į darbą. Ir sako, aš nesusikalbu, ne kaip tėvas mane nepripažįsta, turėtų ne kaip bosas neklausu. Tėvas rašo laišką, atneša man, sako, paskaityk ant antrą, ar galiu sūnui nusiųsti laišką. Ir skaitau, tėvas aprašo visą savo gyvenimą, kaip jis vargo, kaip jis kentėjo, kaip jis skyrėsi, kaip jis gėrė, kaip jis bevilti, kaip jam sunku. Dabar viską sukūrė. Ir vis tiek jį reikia tuojat, sūnus, duok mašiną, būtų ne tam rajone, dar kur nors, ne taip verslą darai, dar kur nors. 24 metų, vat pats anas, sakė, mane nurodo tėvui, ne taip, padaryk pirmą, sukur. Suprant, ne, jau, tu į tai viską turi, tėvas gali viską ir palikti, bet ne, vat, jeigu yra ir tėvui, kas iš to, kad pinigai, kad nežinai, kaip gyventi, kaip susikalbėti, kur dėti. Va, matėms pasaulis, suprantat, čia nemanoma, kad būtų ramybė. Čia mūsų tie vaikai, tik tos pačios, reiškia, sielos, kurios mes pasigrėbėm, reiškia, iš praeities, tai žmonės, kurie turi savo tikslus, savo norus ir neš mums neramybė. Todėl mes turėtume viską matyti blaivimis akimis. Mes turėtume atsiduoti Dievui, nes kitaip, Krišnai, nes taip, čia niekur nebus ramybės. Ir taip pergyvensim, nežinosim išeities. Išeities nėra. Išeities viena. Atsiduoti jam tarnauti. Tada jis pats ves. Koks skirtumas, žiūrėkit, ar ten duodasi jie. Pergina, kaip uždirbti, ar mes čia plaunamės, valgom ir savo ramiai mėgam. Tarnaudami Krišnai. Rezultatas tas pats. Ten nėra daugiau pasitenkinimo. Gal aišku, gal filmą kažkur nuėjo pažiūrėjo, suvalgė kokį kebabą.
alaus išgėrė, paskui ryte atsikėlė, dar kažkur, nu, dar kažkur, kažkur. Čiučiut pasitenkinu, bet kiek rūpėšių, kiek rūpėšių. O, košmaras. Niekur nešok, tai joks pausulėtis tiek nešok, kiek mes šokam. Mes kiekvieną rytą. Galit, kiekvieną rytą. Net vakare, net po pietų. Ne vienas taip normaliai nepavalgo kaip mes, kad tris kartus į dieną sėstų pavalgytų. Savo laiku. Nėra, ten neįmanoma. Ten degaliniai arba eidami, arba važiuodami, arba ką pastvėrė, tą suvalgė. Pusryčiai, ten nėra laiko nusiprausti. Niekas tiek nesimaudo kaip jūs. Kur ten, dvi dieną, du kartus per dieną, ar tris, jeigu tualetai, ar keturis, jeigu ten. Niekas tiek nesimaudo, nu ką jūs. Vandenį taupo ir paskui nėra kada. Bet kur užbėgai, po krūmo į tualetą, kažkur į kavinę užėjai padarėjai, varai toliau. Rankų nėra kada nusiplauti. Kartais, kai išskrendu, užėni į kokį tualetą, ten žiūri, bėga žmogus, nei rankų ploja, padarė, bėga atgal. Nei burna prasiklau, nėra, niekada, nėra kada, jis visą laiką bėgom. Suprantat? Man teko gyventi didžiosiuose miestuose, Maskvoje, kitur, iš ten, ten toks radžas, ten iš vis žmogus nemato, o taip eina, kai ir klys, tekini bėga, tekini, visi moteris yra, o taip va, ten toks tempas nespėjait. Aš jau greitai vaikštų, nespėjait, teko, ne Maskvoje. Nu, Inga matai, ten jūs tėvas gyvena, sakot. Ten išprotėjai, matėt, koks moteris tokie kulnukai reiškia, jos va visos, o tokios to kulnukai. Ir tokio greičiai visi var. Tai galėjai plikas, niekas tave nežiūrės. Nėra kada žiūrėti. Gali nusirengti to viečio, tai kaip nori. Ką kad daryti ant gatvės, niekas nėra kada, jie niekam neįdomu. Visi pravaro tokio greičiu, visi greičiu. Mašinos gatvės 100 visur kilometrų, 150 varo visiems greičiu, visi, visi. Ir žmonės tokie, niekas nemato, taip va. Niekas nieko nepastebė, tu juodas ar baltas ar ką kada, niekas, tu gali ką nori daryti. Niekas. Tokio greičiu varo viskas, įsivaizduoju kaip. Toks radžas. Skuba visi. O. Amerikoje teko būti. Matėte, kamščių kamščių, reiškia, greitkeliai, 2, 3, 5, 10 juostų, visus mašinus visiems greičių. Kamščių kamščių, wow. Maskui irgi kilometrinės, ten gali 5 valandas, 100 km kamštis. Tokie kamščiai. Visi kažkur varo. Kur ta laimė? Jie nežino. Jie išprotėja. Jie išprotėja iš tikrųjų, neturi protų. Tai va, čia šuko Dievo Gosvamis paaiškina. Kaip reikia iš tikrųjų viską matyti, išjausti ir suprasti. Tai va, kelias vienas. Iškia, tobulybė, gyvenimo tobulumas, pats aukščiausias tobulumas, atminti pastovi viešpatį. Atminti pastovi viešpatį, nešiotis jį, kažkokios tai liekanas. Todėl skaitykim biografiją apie Krišną, apie jo žaidimus, apie baktus atsidavusius, kaip jie darė. Pavyzdys Gosvami šešė, ne, viskas. Arba Sanatna Gosvamis, Rupa Gosvamis, ne, viską metė. Buvo premjer ministras, buvo finansų ministras, viską numetė, huft, nu savęs numetė, viską paliko, apsivilko duočių ir ėjo prašė pinigėlių. Iš materialaus pasaulio reiškia išprotėjo. Net po medžių, vis kitų medžių maigojo kiekvieną dieną. Valgė, ką susirinkdavo per dieną. Viskas. Bet pasiekė aukščiausią tobulumą. Tapo laisvi, va kas yra, o taip, ne, materija taip nutempė. Ar į Krišną? Kokie klausimai? Prašau. Hare Krishna. Hare Krishna. Nėra, kad Radha yra amžina Krishna sutaktinė ir kad mes tai bandom materialiam pasaulyje pakartoti, bet na, iš tiesų jie nebuvo susituokę, tai kaip čia suprasti? Tai... Nu kaip nesutuokė. Pats asmeniškai viešpats Brahma jūs sutuokė. Slaptai net ir čia žemėje, įvyko įvestuvės. Galiu jūs pasakyti, kada istorija. Jie, Radkarani yra vidinio energija Krishnos. Iš esmės, ar jis, ar jinai tas pats, suprantate. Iš esmės, mes visi išeinam iš jo. Tai jie buvo susitokę. Ir yra susitokę, amžina susitoktinė. Tačiau žemėje, reiškia, jie žaidė žaidimus, buvo toks apchimanių, reiškia, kaip ir kvailys, kaip kas Radkarani buvo, reiškia, kaip ir ištekinta. Jos ošvienė buvo Džamila. Džamila Radkarani buvo laikoma antram aukšte, reiškia, prie tam name. Ir Radkaranis buvo čia Vrindavonė, kalba apie žaidimus Vrindavonė. Ir ten, tam reiškia, Radkaranė turėjo, reiškia, kambariuką savo. Ir duris buvo specialiai, žinot, senos, netepamos, jos grįždėdavo. Kai žinot, kad norėdavo aplankyti, jeigu jis į laiptais, reiškia, duris grįžda. Laiptai grįžda lipa ten antro aukštą. Žemila atsiguldo po laiptais. Jeigu kažkas eis pras kranį, na, reiškia, girdės. Kaip kažkas lipa laiptais, jis pagaus. Vagi, Krišna pagaus. Jeigu duris Radkaranė darys, tai grįždės, Žemila irgi sakys, kas ten, va. Tai tokie buvo žaidimai. Krišna dėdavo per langą, reiškia, užliūdo medžiu, pabezdo, kukuodavo Krišna. Radkaranė laukdavo kiekvieną dieną, jinai laukdavo, kada Krišna užkukos, o Krišna, kuku, kuku, aha, reiškia, Krišna. Nu, visokių žaidimų yra čia lilos, labai įdomu.
Mes kada nors daisime iki to? Kas dar? Ir dar kilo toks klausimas, ar žmogus gali turėti gyvūno savybių ir ar tai gerai? Ar žmogus gali turėti? Gyvūno savybių. Gyvūno savybių? Ką reiškia gyvūno savybių? Nu, ta prasme, kažkokie elgsina kaip gyvūno būti. Nu, kažkokių... Nu, kažkokių... Nu. Ar žmogus gali turėti? Gyvūno savybių. Ai, gyvūno savybių. Aš pasakydu, atsiprašau, gyvūno savybių ar gali turėti. Tai faktas. Va, tai prasideda išvardintą vakarą, aš skaičiu, ar ne? Necivilizuoti žmonės, barbarai, jie kaip laukiniai. Jie mėgdžioja gyvūnus, tai mėgdžioja net ir charakteris. Tai mes ir ateinam tą evoliucijos epochą nuo amebos, sakykime, einam iki gyvūnų. Sako, žmogaus kūną gauna dramblys, reiškia, arklys, karvė, beždžionė. Per tas formas ateina. Nu, ir gali būti kitos formos. Tai faktas, kad gyvulikšė elgsena. Mes visi dabar sakome, gyvuliai, kol negaunat iniciacijos. Gyvuniška natūra. Nes ką jūs darot? Nu, ne jūs. Čia aš, reiškia, paprastai. Mes ginamės, valgome, miegam ir dauginamės tą, ką gyvūnai daro. Viskas, o reikia peržengti tą ribą, reikia domėti savo aš, kas aš esu. Klausimą tau užduoti. Tai visi gyvuliai praktiškai. Vakar moteris paskaitūrį klausė. O čia, ar žmonės serga dėl to, kad valgo mėsą? Sakau, kas yra mėsa? Nu, vištytė, sako, keulytė, reiškia, dar kas, karvytė. Nu, tai va, sakau, kas judina tos kūnus? Kokia gyvybinė jėga? Kodėl tie gyvūnai juda kalba, reiškia, dar kažką daro? Kas ten tokio yra? Ar jūs susimastot? Jau žmonės kiti, reiškia, apsišvietė, sako, jūs lavonus valgot, lavonus ten. Čia triukšmą nekilo, žinot. Nu, tai va, vieni jau pradėgesni, kad jiem aiškina. Tai taip, žmogus turi gyvūno savybę. Sukiu. Kas dar? Jūs minėjot, kad yra tie sluoksniai visatos. O tai kokios būtybės gyvena tame netikrai ego sluoksnį, intelekto proto sluoksnį? Nu, tai reiškia, jo kūnas jis susideda, jis dar vis tiek galvoja, kad aš šitos visatos gyventojas, kad aš esu aš. Dar jis atsietas nuo Krišnos. Jis dar neatsidavė Krišnai, suprantat. Pasidarė egoizmas kažkoks, tai būt savimi. Nenoris dar atsiduoti visiškai dievų. Jis pas jau nėra, reiškia, kaip ir intelekto, proto nėra, bet jis galvoja, aš čia pats. Jis negali pereiti, kad aš esu dievo dalytė, to nerealizuoja. Kad aš dievo priklausau, kad aš turiu jo klausyti, sakyti, vykdyti, ką jis sakys, suprantat. Atminkit, kad jūs čia gyvendami, jūs vykdydami nurodymus, pratinatės vykdyti Krišnos nurodymus. Nulankumas, paklusnumas. O kai aš einu pas dvasinį mokytą, aš sudedu rankas ir atsiklaupiu ir laukiu, ką jis sakys daryti. Aš jau klausiu dėl kiekvieno veiksmo. Va, atsiklausi. Esi tarnas, supranti, kad tu niekas. Va, jis eina pas savo mokytą, jis irgi taip atsiklausi. Paskui mes matot, kiekvienas įsiskirstum, vykdom savo pareigas. Dabar aš čia esu vadovas. Bet šiaip aš mokytojo tarnas, aišku, ir jūsų tarnas, nes aš turiu jūs aprūpinti, galvoti, išmokslinti, ne, gyvenimą padėti sukurti, reiškia, viską pavaidilinti, aprengti, apginti, apginti. Taip yra, jūs automatiškai ginat arba tarnaujat, kai ruošiat prasadą kažkam kitam, arba turėsit šeimą, jūs aginsit. Pabūmime iš keliuką, bet mes visi esam jo Krišnos vaikai, jo sakim, tarnai, jeigu taip žiūrėti. Tai va, tai materialiam pasauliu taip yra, čia nieko nepadarysi. Tai reikia paklus Krišnai. Nu, kas dar? Aš turiu paklausti, tokia gyvenimo situacijos, jūs paklausti. Viena mergina dalinusi savo pastebėjimą su antro pusėje stiprus baptės, jaunuolis. Jis nesenai pradėjo sveiką gyvenimo būdą propaguoti. Savo jausmais, kad nebejotų, kad nėjo pas astrologą ir astrologas pasakė savo nuotaiką, savo tą, ką mato. Kas jau laukia ateityje. Išgazino jūs. Jo, tai vakant išgazino tam žmogus, kuris nesunai atėjo. Tai atėjo pas mane. Čia aš jau du čia turėjau žmonės, vienai moteriai va čia bakti, kurie 60 turbūt 2 metai. Astrologas pasakė, va vienas čia gyvenas kūne, kad, reiškia, žemėlis rodo, kad tu gyvensi iki 67. Ir sėdė čia, tokia visas daužyta, nebuvo matęs, gal 3 mėnesių, kas nutiko, sako, greit mirsiu. Kaip sakau, mirsit. Astrologas, sako, pasakė, kad iki 67 gal gyvensiu, sako, jis galvoja, gal man 18. Nu, taip sakydamas.
Žiūrėkis, nu, gaunasi, kad 5 metus gyventi, sėdinai viskas. Paskui kita pora, va, nesakysiu, kuri reiškia. Norėjo tik atvesti ir graži porą daug metų draugau, nuėjo pas astrologą, reiškia. Sako, nesusitokite, reiškia, nieko iš jūsų nesigausiu. Nors jie priėmė dvasinį mokytoją, dabar viskas sutiko, sakau, nebijokit, spjaukit ant, reiškia, ant astrologą, iki dvasinį mokytoją palaiminius gaukit ir tokit jas. Nes jie užgyvenė daug metų, kur tu gyvena. Ir viskas. Reiškia, dabar gyvena visiškai, visiškai, nu, tokių, žinot, tie astrologai, astrologas, jis reiškia per save, per savo prizmę, kiek jis pats nelaimingas, tiek jis perdės. Jis mato į tas kortas ir suprantat, ne kortas, to ženklus, reiškia, astrologinius. Jie nešvarus. Nu, aš negaliu apie jūsų sakyti, bet neišiau, čia nėra tos bakti, nėra dar kažko, aklai, taip suprantat. Ir va taip žmogui pasako kažkokį, kaip, čia kaip gaunasi, kaip būrėjai, būrė. Ir paskui žmogus tai, reiškia, netiškai pasako, nežinau, kaip pasakyti, sudaužo to žmogus likimą. Ir žmogus pats pritraukė, paskui pradeda trauktis nelaimės, jis žino, kad nieko nesigaus, pradeda bijo dvijonės. Jis neš, reiškia, dvijonės. Reikia pat dvasinį mokytoją, ne pas astrologus. Tai astrologai visi yra prakeikti. Ką lemžė, reiškia, turbūt žinot, kaip švieš pačiau apsilaikė pas Brihaspati, Brihaspati yra pradinis, reiškia, džiotis šastų sukūrėjus, jis astrologijos pradininkas. Ir viešpats Šyva nusprendė išbandyti, reiškia, Brihaspati, kiek jisai supranta, kiek mato įvykius. Astrologas turi matyti įvykius, suprantat. Jis neturi nuskaityti, jis turi išjausti čia iš širdies. Aš irgi domėjausi, moku tą astrologiją, bet aš atmečiau ją. Nes, nu, tas priklausai nuo kažkokių ten va, tų ženklų, žinot kaip. O nežinai, kaip viešpaties valia bus. Ha. Tai viešpats Šyva klausė, sako, ką dabar veikia mano Parvati? Brihaspati sako, jinai dabar nuoga maudosi dušė. O, aš jau sako, patikrinti. Ar tu nemeluoji? Skambutis, nu, aš juokauju šiuolaikiškai, pas Parvati. Ką tu dabar veikiai? Sako, aš žinau, ką tu dabar veikiai, Šyva Paries. Nu, šita, reiškia, Parvati sako, ką aš veikiu? Sako, tu maudysi nuoga. Parvati, iš kur žinai? Brihaspati pasakė. Nieko savo, sako, nu, matai, kuris lenda į vonę. Reiškia, matu. Sako, prakeikiu nuo šios dienos, reiškia, astrologai, nu, nežinos ir nematys nieko. Ir sako, taip. Bet tai Prabhupada autobiografijoje, kai tėvai sūnų vedė pas astrologą, tam pakankamai depračiai išpalašvalka 70 metų, kiam sukaks. Jo, jie kvalifikuoti parampara. Parampara, va mes atvaiti čia neprabūt dėl to siuntėm, aš ir noriu visus šiandien, kad būtų parampara, kad būtų šventinė, pirmiausiai bakti, o paskui būtų mokytojas, reiškia, pagal parampara, kad tai, jo mokytojas turėtų parampara, tai reiškia sistema, kad persiduotų tos žinios, neiškraipytus būtų, ne dėl pinigų, ne dėl to prestižo, kad būtų, reiškia, mokymo seka, mokinių mokytojų seka dėl to, o ne taip, kad čia kažkur nuvažiau kursus, baigiau, ten pasiklausiau internetu, ten, nėra paramparos. Paklauskit tos draugo, kas jo mokytojas ir kas jo mokytojas, a tai yra autoritetinga, suprantat kaip? O taip, tik nuo to, o čia žinot, spėlioja kažkur kursus palankę, dar kažkur internetu išlaikė viskas, aš astrologas. Maža to, pirmiausia, žmogum reikia būti. Jeigu aš sugriaunu, reiškia, tą žmogaus likimą, jis nebetiki, tai nieko čia gero. Supranat kaip? Tai, va taip reikia pasižiūrėti. Eit pas autoritetingą astrologą. Patikėkite, aš Indijų buvau net pas tris, jau to žinomiausius, pas Brigumonė, pas kurį yra astrologija, reiškia, lapai parašyti, ten kiekvieno žmogaus jį yra parašyti. Jūsų visas likimas jau surašytas, galite nuvažiuoti, ir jis ištrauks lapai, ten jau jūsų biografija surašyta, kas jūsų laukia. O pas jį buvau, gal prieš 4-5 metus, paskui pas palmister Mūnį, atrodo, Maja Pūrė vienu žinomiausiu, ir kur dar aš buvau, dar kažkur buvau. Taip savo tik tai, vat. Vienas sako, čia 2011 gal sako, gyvensi 80 metų. Už metų pas kitą 100 metų savo gyvensi. Per metus, ar palygino mano rėžį gyvenimą metus, 20 metų. Nu, tokių pasakojo. Džiaši pasakojo, net nepasakė, kad jos mama mirusi, reiškia, ten kita buvo mergina, neringa tokia nepasakė, kad nei vaikus, vaiką, mergaitę turi, nu, tokių, žinot. O, sako, turi tik gyvensi, kaip tu ten turi gyvensi, čia kitai, reiškia, matai. Kaip tu, sako, mašiną tu turėsi net, mašiną tu turėsi. Jie net nežino, kad pas mus čia kiekvienas mašiną turi. Supranat, ten mašina, nu, Indijoje tai kažkas tokio, žinot, mašina.
Sako, labai turtingai, reiškia, matau, kad turėsi mašiną. Nu, šitų mašinų dabar kiekvienas padūrė, reiškia, nusipirko mašinas. O tai viskas. Čia tas jau žinomiausias, suprantat, nu. Tokių, žinot, kaip... Aš tikrai ne, pirmiausia yra žmogiškumas, suprantat. Astrologas turi vesti žmogų pas Dievą, apjungti, o ne ten. Gydytojas turi vesti žmogų pas Dievą. Jogas va, turi vesti žmogų pas Dievą, o ne ten kažkas tai kažkokio tokio. Reikia kvėpti žmogų, o ne sudaužyti. Kur reikia, o ne greuti. Kas daro? Prašau. Aš į tą patį. O prieš kuriant santykius, ar rekomenduotumėt, nu, vat, sakyt, vyru ir materiai pas astrologą? Nerekomenduočiau, tikrai. Eikit pas dvasinį mokytoją. Eikit pas dvasinį mokytoją, gulaimina, reiškia, pas tą patį arba pas vyro dvasinį mokytoją. Nu, tikrai, žinokit. Nu, kaip, jeigu jau pradėti draugauti, na, jis vis tiek ten kažkokių kabliukų suras. Mes netobulį, suprantat, ir taip, ir taip. Sunkumai bus, kad ir gerai pasakys astrologas, ir blogai bus sunkumai. Čia bet kokiu atveju. Jų neįmanoma išvengti, reiškia. Iš vis šiaip, šimt bagot atsimetat penktųjų giesmė ir skaičiu, kad nėra pasaulyje nei vieno vyro, kuris galėtų apginti moterį. Net jeigu tu nori apginti, tu būsi išventas, karma, numirsi gal net. Avarija bus, dar kas nors. Neįmano, tik pats viešpats gali apginti tą moterį. Bet aišku, laikinai gina vyras. Eikit geriau pas dvasinį mokytoją, pas šventą asmenybę, bakto palaiminimus gaukit šitai, važiuokit į šventą vietą, jeigu jau draugaujat, suprantat, jeigu jau draugaujat. Kas dar? A, gerai, Gintaras. Trumpai, kai ta pusdėlį gyvena, kur valdo mūsų visakas 103 milijonų, pusdėlį gyvena trumpiau negu brazo. Taip. Bet visą tai reikia valdyti, kam jie palieka savo tos įgaliojimus vaikams savo, ar tam reikia rinkti, nu, tom asmenybėm kitom, kurios įsiūda kažkaip. Jo, kitos asmenybės užima vietą. Matot, saulės, kurie jinai iki pat galo yra. Kiti paskui irgi miršta, išeina, keičiasi. Kaip ir mano žmonijos protėvi yra, reiškia, man avataros atitinkami laikotarpį, kiek jie valdo. Reiškia, mes penktoj giesmės skaitysime. Viskas bus aprašyta apie pusdievį ir kiekvienos planetos, reiškia, tos sistemos gyvenimą, kas ten gyvena, ką veikia, kokie ten atstumai, kas ten vyksta. Tai nagrinėsim penktos giesmės, palaukit porą metų. Reikia užaugti iki to, matot. Kaip pravodas sako, čia mūsų smalsumas, aišku, kankina, kaip visi pradeda nuo dešimtos ten giesmės apie rasų šokį, kadangi nori seksualiai pastengti, ten įdomu, kaip Krišna. Glebėšiuojas iš šokas su kiekvieno gopė, sako, kol nepraeina va šitą sambatą, visą tą materialę gamtą, kol nesupranti, kas kaip, tu nesuvoksi, nesuprasi, reikia užsiauginti savo vidų. Nu, tai sužinosim, kas daro. Žiūrėjau. Gerai, Krišna. Po ugnies ritualo ant rankos užrišama virvelė. Jei nutrūkus, ar galima ją surišti ir nešioti toliau? Jo, jeigu nutrūko, dar pajūtit, kad va, dar užšykit. Jis jau bėga, nori palikti jūs be apsaugos, bet jūs susiriškit dar kartą, prašykit, kad toliau saugotų jinai. Jeigu nepamėtėt, taip. Viskas. Kas dar? Tai visus televizijos žiūrovus kviečiu Liepos 10, tai reiškia po ryt, atvažiuoti į Dvarkos teritoriją, tai Kaišiadorių rajonas, Paparčių seniūnija ir koks kaimas? Neuriškių kaimas. Ten yra internete, turbūt jūs gavote visas nuorodas. Tai nuo 9 ryto prasidės festivalis. Bus mūgė, bus prasadas, bus visokie gaminiai, bus paskaita, bus jagė, bus, reiškia, piešimas ant kūno, turbūt vaikų žaidimai. Tiesiog atvažiuokit pabūti kartu, pasižiūrėti, kur mes statysime dvasinį miestą. Ačiū. Arėjai, Krišna. Arėjai, Krišna.